šitoj dainoje panaudojau konkretų ritmą valso, kada užgaunamas bosas ir pirmos trys stygos kartu du kartus. Ne, reiškia valso ritmą. Ir kad pridėti išraiškos, aš užgesinu bosą, priliečiu, užgesinu. Aš užgaunu bosą, tada priliečiu, užgesinu. Vėl užgaunu, užgesinu ir darau pauzės. Nes priešingą atveju šiek tiek susilieja ir netaip išryškinti. Bet galima ir tokį naudoti. Pradžiai naudokite tą, kuris jums bus paprasčiaus. Кашко